prasidės Nevėžio ir Lietkabelio trečioji šio sezono akistata. Tai čia Kėdainiai ten, čia Masiulis numeta kamuolį dar kartą Tadui Vaičiūnui ir Tadas Vaičiūnas. Brazilijos rinktinė yra atstovavęs ne viename turnyre. Net olimpinėse žaidynėse, o čia Cedrikas Parefildas iš trijų taškų zonos ir jis išveda Kėdainius. Kailas Vinalisas. Vaičiūnas trečią kartą, trys taškai. Gražu. Atakuojamas Rafa Lūsas, Abramo Canka, Lūsui Lūsas gali pataikyti iš toli ir atsidaro. Pirmieji Brazilo taškai. Kokybiškos komandų atakos ir čia graži, greita. Lietkabelio ataka. Valinskas liko žaisti prieš Lukošių. Geras metimas čia. Turbūt taip buvo galima. Eidys ir toliau aikštelėje. Taip pat ir Marius Valinskas, kuris pataiko iš trijų taškų zonas. Lietkabelio krepšininkai. Lietkabeliui tai buvo tik antroji klaida šiuose rungtynėse, o čia du taškai. Ir yra pataikęs vieną tritiškį rungtynėse su Alytaus Dzūkija. Tiesa, tos tolimus metimus gali mesti, rodė tą nacionalinę. Vietietiškas, žaismingas perdavimas nuo parketo. Justas Tamulis, trys taškai. Žinių to pasitikėjimo savimi gaus. Kokias kvėgyvoja, neįtikėtinas nesusikalbėjimas. Prieš Troji Barnesą pagavo. Troji Barnesą, jo du taškai geras amerikiečių. Jau dažnai savo talento. O čia neatsargus perdimas Julius Kazakauskas, specialistas tokiose situacijose. Barefildas labai lengvai veikia Paulių Valinską. Atrodo, kad gynyboje be pagalbų taikliai. Marius Valinskas. Ir trys taškai. Pataiko Marius Valinskas. Abramo Canka. O Valinskas suranda Tadą Vaičiūną. Fantastinis tritaškis iš penkių. Jūs juokaujate. Nebus lengva net ir prieš Kazakauską. Pauliui Valinskui, Abramo Canka, kišteli ranką, perima kamuolį ir... Gal ir netaip efektingai. Gerą suportį dabar pademonstravo ir gynybinius sugebėjimus. Vaičiūnas, šeši iš šešių, taip! Šeši. Penkias sekundės. Huporčius, puikus perdimas. Huporčius, Huporčius, čia laisvas Tamulis, trys taškai. Ir Kėdainių Nevėžis yra labai netoli. Ilgai reikėjo laukti. Ir tai yra antras Nevėžio laimėjimas per... Na, dabar net sunku ir tiksliai pasižiūrėti. Na, prieš... Per visą laikotarpį nuo spalio 31-osios. Antras laimėjimas. Prieš tas rungtynės sausio 27-ąją devynis pralaimėjimus pailiui buvo patyrę.